Kiekvienas iš mūsų praleidžia kažkokią savo gyvenimo dalį tarp daugybės jiems nepažįstamų žmonių. Iš kurių kiekvienas turi savo reikalų, rūpesčių ir problemų. Kažkas skuba į pasimatymą, o kažkas pamėgtame restorane neskubėdamas baigia valgyti savo rolus. Kažkas parke vedžioja savo šuniuką, o kažkas dirba be perstojo. Kiekvienas turi savo tikslą ir kelią iki jo, bet kartais tie keliai susikerta. Ir niekas nežino, ar tai nutinka atsitiktinai, ar taip jau būna lemta. Bet šių kelių sankryžose nutinka įvykiai, visam laikui pakeičiantis kai kurių žmonių gyvenimus. Kryžkelės. Vieną kartą vaikinas vardu Eugenijus užsisakė savo rolus ir ketino juos suvalgyti. O tuo metu merginai vardu Nastė direktorius davė naujų darbų. Kol direktorius Nastė davė naujų darbų, iš Ispanijos atvykęs nelaimėlis turistas gaudė taksi, kad galėtų nuvažiuoti iki miesto centrinės aikštės. O svajoklė mergina parke vedžiojo savo šuniuką. Darbo diena pasibaigė ir Nastė susitvarkiusi išėjo iš darbo ir patraukė namo. O Eugenijus tuo metu baigė valgyti rolus ir išėjo iš restorano. Bet tik išėjus jam teko kiek stabtelėti, nes pro šalį ėjusi supykusi mergina įteikė jam gėlių puokštę. Merginą iš kantrybės išvedė jos išsiblaškęs vaikinas, kuris pavėlavo į pasimatymą, nes pakeliui eidamas parke jis sutiko pasimetusi šunį. Ir grąžino jį svajoklį šeimininkei, nuo kurios jis pabėgo prieš kelias minutes. O dėl to, kad šis vaikinas labai mėgo šunis, jis truputį paplepėjo su šuns šeimininke ir užsilaikė. O tuo metu karštakošis taksi vairuotojas, neradęs bendros kalbos su turistu iš Ispanijos, jį išlaipino ir kiek susinervinęs nuvažiavo toliau. Ir vos neužvažiavo ant Nastės, kuri norėjo pereiti gatvę. Kol Nastė pereidinėjo gatvę, ispanas toliau ieškojo kelio iki centrinės aikštės ir sustabdė Eugenijų, kad pasiklausti jo, kaip iki jos nueiti. O tuo tarpu mergina, kurią sunervino vaikinas, nusprendė paskambinti draugei, Nastei, kad pasipasakoti apie savo nesėkmes. Nastei suskambo telefonas ir ji sustojo, kad išsitrauktų jį iš rankinės ir netyčia ją išmetė. Eugenijus tuo pačiu metu paaiškino turistui iš Ispanijos, kaip pasiekti miestą ir nuėjo savo keliu. O Nastė susirinko iškritusius iš rankinės daiktus ir nukeliavo toliau. Už kokių 100 metrų Eugenijus sutiko savo pažįstamą, su kuriuo telefonu dalinusi įspūdžiais apie aplaidų turistą iš Ispanijos tas pats taksistas. Eugenijus norėjo stabtelėti, kad truputį paplepėti, bet nusprendė netrukdyti ir atlikęs nedidelį piruetą nuėjo toliau. O tas pats atstumtas, išsiblaškęs vaikinas stovėjo visai netoli su savo draugu ir aktyviai gestikuliuodamas vos neaplaistė viskiu pro šalį ėjusias Nastės, kuriai teko išsisukti, kad netaptų šlapiai. Ir jeigu kas nors šioje įvykių eigoje įvyktų ne taip, šuo nepabėgtų nuo savo šeimininkės ir išsiblaškęs vaikinas laiku ateitų į pasimatymą ir negertų viskio su savo draugeliu, o mergina nepaskambintų Nastei, arba turistas iš Ispanijos išvažiuotų kita mašina, o karštakošis taksistas netaptų toks susinervinęs ir mandagiai praleistų Nastę.
Arba tas pats ispanas nebūtų sustabdęs Eugenijaus, kad pasiklausti kelio iki centrinės aikštės. Arba Eugenijus būtų sustojęs, kad paplepėti su savo pažįstamu, nes jis tuo metu nekalbėtų telefonu su tuo pačiu taksistu apie plaidų turistą iš Ispanijos. Tai tie du žmonės būtų tiesiog praėję pro šalį ir nebūtų pastebėję vienas kito. Bet todėl, kad visų šių žmonių keliai susikirto būtent toje vietoje ir tuo pat metu, tai Eugenijus ir Nastė nepastebėjo vienas kito susidūrę. Ir niekas nežino, ar netyčia visa tai įvyko, ar tai buvo nulemta. Bet tuo metu jų keliai susikirto ir suformavo vieną, bendrą ir labai ilgą kelią, kuriuo jie eina iki šiol ir eis visada, kirsdami greičiausiai ir dar kažkieno kelius, ir darydami įtaką kažkieno likimams. Išvertė Sigitas Kondratas, įgarsino Konstantin Novopolskij. Išversta ir garsinta Mike and I studijoje. I feel burning deep inside of me. I feel your spirit is moving.